Gerai, treneriai, turėjot vakarinę treniruotę, jūsų mintis prieš rytojus rungtynės. Nu, ruošiam visų pirma, aišku, gynybinį planą. Labai paprastai pasakysiu, nenorim pigių taškų ir nenorim tritaškų, nes tai yra pavojingiausia tritaškininkų komanda visoje čempionų lygoje. Pirmoji vietoje yra pagal taiklumą. Todėl tą čia didelį akcentą metam, kad jie kuo daugiau flauterių mestų, kuo daugiau tų tolimųjų dvitaškių mestų, nes vienintelis žaidėjas, kuris tos gali pulapus įsimesti, yra vienintelis Benitė. Todėl akcentas šitoje vietoje labai didžiulis, taip pat didžiulis akcentas yra varžovų stipriosios rankos. Treneriai nuo namuose vykusių rungtynių, varžovai turi naują trenerį. Kokių galbūt pokyčių jų žaidime jau pastebi? Su nauju treneriu yra nauja sistema gynyboje. Prieš ją mes esam pasiruošę. Ten svarbiausia, kad mūsų gyniai būtų agresyvus. Taip pat polimas, pasakyčiau, visos polimo sistemos žymiai supaprastėjo. Neliko tų komplikuotų atakų su daugybė užtvarų. Bet prie šito trenerio jie pradėjo žaisti dar greičiau. Todėl mes turėsim versti juos užšaldyti šiek tiek žaidimą ir versti juos žaisti 5-5. Nes tą atvirą aikštelę vadinamą žaidžiant prie pilnos salės, o rytoj žinom, kad bus full house'as šiandien, tai bus labai sudėtinga atsilaikyti. Dėl to tą labai irgi akcentuojam, kad ir polime mes patys mestume metimus, kurių visa komanda tikisi, kad būtų labai gerai suorganizuotas polimas ir po vienos antros nesėkmingos atakos nepultume kažkaip gelbėti pavieniam pastangom. Taip pat Burgose ekipa turi ir naujų žaidėjų, Daltoną, Gemblą, ką šie žaidėjai prideda komandai? Daltonas išplečia aikštelę, labai geras metikas yra ketvirtas numeris, o Gemblas tai aišku jėga po krepšių, ypač polime. Turėsim būti susikoncentravę savo gynybos principais ir priimti jo kontaktą siūlomą, bet tačiau gynyboje yra abu pažeidžiami ir bandysim šitoj vietoje juos atakuoti. Tai yra viena turbūt labiausiai kamuolių besidalinanti komanda, kaip bandysite atkirsti tą jų komandinį žaidimą rytoj? Nepaslaptis, kad jų pagrindinis varikliukas yra gynėjai, ypač Magijai su Benite. Taip pat daug ką pasiūlyti gali ir Alexas Renfrew. Tai aišku, reikės mums juos atkirsti nuo komandos aukšto ūgių. Ir čia mes turėsim varžovus nustebinti kažkokiu ekstra kontaktu, kažkokiu ekstra fiziškumu. Juos išmušti iš vėžių, žaidžiant namuose, kad jie nežaistų ant sparnų. Baigėte vakarinį treniruotę, kokius elementus šlifavot ir ar rytoj visi pasiruošė žaisti? Neatsivežėm tik tai Mindaugo Girdžiūno, kuris liko gydytis, o šiaip visi žaidėjai pasiruošė. Ir aišku, pusę treniruotės skiriam aikštelės pajutimui, metimams ir aišku, varžovų pagrindiniams deriniams ir savo polimo pagrindiniams idėjams. Nieko čia naujo per daug nėra. Žinom, ką atakuo turim ir žinom, kas yra jų arkliukas, jų polime, tai tą bandysim stabdyti, tą privalom stabdyti, jeigu norim išeiti grupėje nugalėtojais.